Sveiki visi žiūrintis laidelę Žvejo kelias su Ričardu. Šiandieną randame smiltynėje. Persikeliame iš Klaipėdos į kitą pusę keltų, pradedame žvejoti. Ta prasme, šiandieną vyksta varžybos, Vismas ir prie Sendvario taurė 2019 prizams laimėti. Žodžiu, sportininkai jau startavo, jau pradėjo traukti vieną kitą stintelę. Aš manau, pasivaikščiosim, pasižiūrėsime, kaip jie žvejoja, kaip jiems sekasi. Ir prie to pačio pats pasėdėsiu, pažvejosiu, parodysiu, kaip kas vyksta, ant ko, kaip, kas, ką, kur, dėl ko. Kągi, einam ruošiamės daiktus, pradėsim neužilgo žvejoti, pasipasakosim, kas ir ką, kas ir kaip, ir kur kada. Pasikalbėjau su kaimynais, pasikalbėjau su sportininkais, pasirodo kimba stinta gana intensyviai, ganėtinai agresyviai. Manau, pasirinksiu 1,5 ozo viršūnėlę. Toks, sakyčiau, vidutinis variantas. Galbūt geriau kibimą matysiu. Nors ir ant 3 ozų gerai matosi. Nu, pasižiūrėsim, žodžiu, pasibandysim. Surinkinėje meškerės pradėsim to žvejoti. Kuotą naudosiu 3,90 cm ilgio. Rytukė pras mane 5000, bet realiai ryte neturi jokios reikšmės, kadangi metimai nėra tolimi. Galinga žuvies čia nėra. Svarbiausia, kad patemtų nelabai didelių svorių. Šiandieną laiko 1,5–2 ozų švinukai. Sistemėlė praktiškai nesvaria. Žodžiu, įrankis aštrus, pats galas tik tai gerai dirbantis. Ateitis parodys, kaip kas kimba, kaip kas juda. Žodžiu, smiltinė, jėga, aš jau džiaugiuosi. Svarbu, kad kaimynai gaudo, reiškia, ir mes pagausim. Stintas gaudyti sistemėlė nėra super stebuklinga. Gaudau su pintuku 0,12 mm storio, aišku, galima būtų ir su plonesniu, tiesiog tokį šiandieną turėjau. Tai va, kabiname karabiną su suktuku. Karabinas skirtas tam, kad lengviau užkabinti sistemėlę. Užkabinam, sugalvojam, džik, džik, pakeitam. Viskas labai greitai vyksta, elementaru paprasta. Sistemėlę šiais laikais galima nusipirkti, nėra būtina rišti. Aš naudosiu sistemėlę 6 avižėlių. Vismanto avižėlės, o nupirkau pas Rolandą. Tai yra Klaipėdoje, prie Sendvario parduotuvėlėje. Tenai visko galima gauti, žodžiu, visokių tokių įdomių gerybių. Va, super daiktas, tikrai. Negaliu girti, nepabandęs, bet aš mačiau, kad kolektyvas būtent gaudo ant šitų. Pabandysiu, tikiuosi irgi pajudės. Man kas labiausiai patiko, tai kad taip techniškai supakota. Ne tai, kad sumalta ir maišiukas sumesta. Labai gražiai, tik, tik, tik. Pažvejojate, jeigu pasisekė, nenutraukite, atgal gražiai susimovėte, susikabinėte, viską, žodžiu. Super daiktas, super aptarnavimas, tikiuosi ir superinės avižėlės bus. Kaip matote, ant galo uždėtas suktukas, tiesiog paprastai paimu, įsimaunu į savo karabiną, kurį jau užsirišau, kaip matėte. Eik tu savo, kaip be akinių problematiškai. Šiaip senas paliegęs žmogus, man akinių reikia, o kaip tyčia palikau namuose. Na, bet va, pataikiau. Viena, antra, trečia. Nu, žodžiu, 6 avižos, bandysime dėti 1 ozo švinuką. Šiandienai pradžiai bent jau. Š
šiuo atveju naudosiu slyvutę. Naudoju tai, ką turiu iš tikrųjų. Šiaip nėra problemų, galima ten ir slyvas dėti. Slyvutės, ta prasme, aš naudosiu tokį, kaip matot. Paplokštuką. Viskas. Paprasta. Sistemėlė padaryta. Tokia laimė. Nu va. Kaimynas jau pagavo žuvį. Žodžiu. Smagu. Tikiu, kad ir mums pajudės. Mes irgi pažvejosim. Parodysiu, gal kokią stintelę pagausiu. Šiaip iš tikrųjų kolektyvas, galiu prisipažinti, pirmą kartą gyvenime žvejoju šitoj pusėje, šitoj vietoj. Oi, matau, sportininkai traukia vieną paskui kitą. Manau, užturėsime smagų vakarėlį. Stinta pradėjo judėti gana stipriai. Maunam porcijas, pradedam žvejoti. Labai smagu tai, kad šiais laikais nedidelė problema yra su porcijomis. Žuvies būtent porcijomis. Geriausiai kimba ant karpio, dažniausiai naudojama porcija. Ir jį galima įsigyti. Šitas porcijas galima nusipirkti be jokių problemų tiek dieną, tiek naktį. Kadangi pas Rolandą parduotuvėje galima dienos metu įsigyti, o su temus, ta prasme, kada parduotuvė nebeveikia, galima įsigyti prie parduotuvės stovinčiame aparate. Įmetėte pinigėlį, jums pim-pim, iškrito porcijikė. Varat, žvejojat, kaifojat, nu žodžiu. Super, servisas jėga, Klaipėda, myliu. Na va, šitaip atrodo, oi. Šitaip atrodo užkabinta porcija ant avižėlės. Toj damaunu visas šešias avižas ir pakabinu. Apšviečiu, tiksliau sakant, su specialiu prožektoriuku. Kaip jisai vadinasi? UV? Ultravioletas. Ultravioletu. Apšvitinsim, jisai labai greitai pagauna avižėlę, kaip sakant, įgeria šviesą. Galima, aišku, su paprastu prožektoriuku apšviesti, bet tai užtrunka laiko. Taip, kad taupydami laiką naudokite ultravioletinius prožektoriukus. Šiais laikais jie tikrai nėra brangus. Tikrai jų galima daug kur įsigyti. Netgi pas tą patį Rolandą yra aparatė, man rodos, jeigu aš neklystu. Nu va, baigiau su visą sistemėlę su... Baigiau visą sistemą. Aprūpinti porcijytėmis. Metame. Žvejojame. Toli chabra metat? Gan tolokai tai kiek? 20-30 metrų. O tai kiek ten laiko? Dvi uncijas. Tai su viena... Net nebandėjai, ne? Ai, aš žmogus paprastas, pabandysiu su viena. Nu, pasižiūrėsim. Pirmas metimas. Visi su dviem uncijom, aš su viena gaudysiu. Kaip indienas. Atvirkščiai negu visi. Nu, jeigu ne aš, tai iš karto keisim, nes vyrai sėdi vien šalia kito, nenori būti kaip balta varna, visi makaloti. Nu kągi, pirma stintelė. Hop, ir nukrito. Bet pirma, mano nuo kranto pagauta, kaimynas sako, beveik monstras.
Hebra, pasaka, šviežias okulgėlis, nors imk ir valgyk. Dešlytės tik neturiu, su donyte. Nu ką? Šiandien man pagelbės vėlgi dyperis. Dėsim į tašytę. Biriuko neturiu. Šiaip geras daiktas, man patiko. Vasarą įsigijau, užvinioji, užsegi. Kažkada esu rodęs, turi vieną laidą, nei oro nepraleidžia, nei smarvės nieko. Žodžiu, labai geras daiktas transportuoti, žuvį susidėti. Vata, neduos dalyvauti tam. Aš piešuoju, kur penkia vadinės? I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors forever. Tai va, naudoju tokį prožektoriuką. Kaip matote, melsvai šviečia. Dar ne, nepanaudoju iš tikrųjų. Pirmas metimas buvo tiesiog užmečiau ir viskas, pamiršau, kad reikia pasišviesti. Pažiūrėsim, gal bus geriau truputėlį. Nors ir taip neblogai, už metus, už kelių sekundžių kibimas. Nu, pasaka, fantastika. Oras labai gražus. Nu, sakykime, oras labai šiandieną superinės. Bandysim, sėdėsim, žiūrėsim. Va, vėl kimbalik. Nu, labai panašu, kad eilinė stintelė. Oho, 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 tai šiandieną turėtumėm prišinkavoti čia jų normaliai. Taip. Ir vėl išmėra ganėtinai nebloga. Kaip matote, net nereikia apšvietimo daryti. Apšvitinimo, jeigu tiksliau pasakius. O, duplė. O, kaimynas dupletą pagavo. Tararam! Iš rankos dabar įmečiu. Iš rankos, taip. Aha. Nu va, dabar švytinam. 20 metrų kažko. Taip ir dar. Nežinau, ar matysis jos dabar tikrai šviečia. Bent jau man matosi gerai, kad jos šviečia. Tai ta, kur aikštelė yra. Net nežinau, kiek metų klipsas uždėtas nuo paskutinės žvejybos. Jeigu gerai atsimenu, ten apie gerus 24 metrus, man rodos, uždėtas. Viskas tvarkoja, kimba, pasak. Pataikau visą laikį tašką. Nu kągi, parodė, praktika rodo, kad nereikia toli mesti, žuvies visur jo, jo. Yra. Yra, yra, yra. Visur yra, toj, op, kaip matote, užmečiau, patrauk. Ai, tai čia. Užmečiau visai šalia, taip, ras, prie pat.
Nu, aš nežinau, 5-7 metrai nuo molo. Ir irgi yra. Tai o kam toli mėtyti, jeigu galima šalia gaudyti? Nu, žodžiu, fantastika, ne žvejyba. Nu, ką galiu pasakyti apie šio vakaro žvejybą. Tikrai smagiai viskas vyksta. Čia šone kolektyvas irgi gaudo, ne sportininkai, irgi pagauna. Vienu žodžiu, tikrai įdomi žvejyba, stinta kimba. Tiek arčiau, tiek toliau, kas kaip ką pasirenka, labai sunku nustatyti, kur jinai stovi stabiliau, kur jos yra daugiau. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Na, ką galiu pasakyti, toksai vienas pastebėjimas būtų galbūt, kad realiai stinta kimba ir tikrai kimba. Ta porcija uždėta ant avižėlės, jinai nenumuša per vieną, per kitą kartą, būna, kad kelias išraukia ant to pačio kabliuko. Bet vat, būtent vienas pastebėjimas, kars nuo karto reikia atnaujinti, atšviežinti porciją. Ant šviežesnės porcijos iš karto kimba aktyviau. Dažniausiai ant šviežios pasigauna po kelias stintas, po dvi, po tris netgi papuola. Ir tikrai nereikia žvejoti su bukais kotais. Geriau jautresnės viršūnėlės. Taip atrodo, kad jinai buka žuvis, bet iš tikrųjų reikia stebėti kibimus. Jautresnė viršūnėlė duoda geresnį kibimą, ta prasme parodo gražiau. Tit. Ai, pasak. Ir dar vienas dalykas. Reikia pažaisti su atstumais. Tai arčiau, aktyviau kimba, tai toliau, tai dar toliau. Atrasti tą auksinę vietelę, kur jinai stipriai kimba, kur jos daugiau turbūt yra. Na, irgi tokia, gal net ne sportinė žvejyba. Kibimai gana dažni, reikia sureaguoti. Pakirtai iš karto turi. Šiandieną stinta ganėtinai įvairi, tai stambesnė, tai smulkesnė, bet kad labai smulkios tikrai nėra, nepapuola. Per visus sportininkus labai nedaug plekšnių, matomai stinta išstumusi tas plekšnės. Papuolė ten keli tokie rublio dydžio plekšniukai. O, koks kibimas! Vos ne kaip karšinį. All right.
Žodžiu, sportuojam. A, agurkėliai va tokie nedidukai kimba. Kėdainių agurkai. Karnišonai. Suvalgė mano porciją, reikia naujadį. Oho, kaip davė. Kitą kartą karšiai taip nekimba. Su žieminiu sargėliu reikia. Panašiai, žinot. Ta sportinė, lapsaninė kokia. Dar vienas pastebėjimas šiandien toks, kas mane labiausiai nustebino. Jeigu ypač energingas kibimas, dažniausiai kirtimo atveju nėra žuvies. Jeigu toks silpnesnis, ter, ištrauki, kabo žuvis ir netgi ne viena, būna ir dvi. A, kūrina čia mes. Srovės praktiškai nėra. Gaudau su pusantros uncijos. Anglinai stovinčia, jeigu dedame didesnį svorį, kibimas ganėtinai retesnis. Reikia truputėlį pagauti tokį švirniuką, kuris po truputėlį susrovė, taip prašoka. Pravedimas gaunasi, tada stintukė aktyviau ima. Kągi, draugai, pasibaigė mano stintelių žvejybą. Tikrai įdomus variantas, verta pabūti. Dabar supratau, dėl ko visi serga lietuviai. Žuvis kimba, kibimus įspūdingus duoda. Kągi, draugai, susimatysime po 2 savaičių. Neišbino jum, ne uodegos.